Vakar startavo naujasis Lietuvos lengvosios atletikos sezonas. Vis tik į Vilniaus miesto taurės varžybas atvyko vos keli geriausi šalies sportininkai. Mes iš tikrųjų net neplanavom čia bėgti, tik tai čia eksprontu sugalvojom čia pradėti sezoną. O kaip fizinė forma? Dar yra tas treniruočių ciklas, dar kol kas negalima kažką sakyti, bet neblogai, kol kas neblogai, judam į priekį. Sau lygių varžybose Vilniuje Eglė Balčiūnaitė neturėjo. 600 metrų bėgime jį įtikinamai aplenkė visas varžoves. Norėtųsi sezono, kaip sakant, geriausią rezultatą pasiekti, tai maždaug norėtųsi bėgti kažkur bent jau šalia Europos normatyvo. Ir, nežinau, tai va tik tokie planai. Varžybose taip pat dalyvavo jaunasis disko metikas Domantas Poška. Tiesa, legendinio Romo Ubarto auklėtinis varžėsi rutulio stumimo sektoryje. Jis užėmė trečią vietą. Tuo metu sprinteriai Sonatai Tamošaitytei sekėsi dvejopai. 60 metrų barjerinėme bėgime jis startavo per anksti ir buvo diskvalifikuota, o 60 metrų sprinte buvo greičiausia. Manyčiau, kad įeidinėjau į formą. Dar aišku, tik tai pradžia sezono, dar sunku kažką pasakyti, bet jaučiuosi visai neblogai treniruotis. Sezono Sonata pasitiko su pokyčiais. Jai teko keisti trenerę. Vietoj Austros Kujytės patarimus bėgikai dabar vėl dalyja Nina Getgaudienė. Tiesiog susiklosė tokias aplinkybės, kad vat, Austra susilaukė sūnaus. Ir taip gavosi, kad pati pradėjo sportuoti, todėl galvoju, nenorėdama jos apkrauti ir savo norėdama gal daugiau dėmesio treniruotėse, grįžau pas savo seną trenerį. Svarbiausias lengvatlėčių tikslas žiemos sezone patikimas į Europos uždarų patalpų čempionatą. Jis kovo pradžioje vyks Čekijoje.